Labadiena, su jumis svarbiausia šios dienos įvykio apžvalga, dienos naujienos. Seimo opozicija iki trečiadienio planuoja suderinti interpeliacijos teisingumo ministrui liberalui Remigijui Šimašiui tekstą, o ketvirtadienį surinkti procesui pradėti būtinus parašus. Pasak tvarkos ir teisingumo partijos atstovo Valentino Mazuronio, opozicijos netenkina susidariusi situacija Garliavoje bei incidento, kai Baltarusijai buvo perduota informacija apie Alesio Beliackio sąskaitas tyrimas. Pranešama, jog jei dabar mūsų šalyje vyktų prezidento rinkimai, dabartinė prezidentė Dalia Grybauskaitė konkurencijos beveik nepajustų. Už ją balsuotų daugiau negu pusė šalies gyventojų. Tyrimų bendrovės Sprinter duomenimis šalies vadovė gautų daugiau nei 52% respondentų balsų. Už socialdemokratų lyderį Algirdą Butkevičių balsuotų 4,5, už Seb banko prezidento patarėją Gitaną Nausėdą 4,2% rinkėjų. Lietuvoje šią savaitę vyksta elektroninių įgūdžių savaitė, kuri šiais metais daug dėmesio skiria informuoti jaunimą apie informacinių technologijų srities studijų ir karjeros galimybes. Nuo programinės įrangos gamintoja Microsoft paskelbė skirianti 1,5 milijono eurų Europos nevyriausybinėms organizacijoms, aktyviai prisidedančioms mažinant jaunimo nedarbą. Dar už 170 milijonų eurų Microsoft suteiks nevyriausybiniam sektoriui programinės įrangos, kuri padės sėkmingai mokyti jaunuolius šiuolaikiškų skaitmeninių įgūdžių. Iš viso Lietuvoje Microsoft įvairioms jaunimo programoms skirs daugiau nei 75 tūkstančius litų. Žvilgsnis į kultūrą. Vakar vakare auksiniais scenos kryžiais už 2011 metais nuveiktus darbus apdovanoti geriausi šalies teatro aktoriai, režisieriai, scenografai. Geriausiu režisieriumi jau ne pirmą kartą pripažintas Oskaras Koršunovas, geriausiais aktoriais Dainius Gavenonis ir Airida Gintautaitė, kostiumų dailininku Juozas Statkevičius. Apdovanojimas už gyvenimo nuopelnus įteiktas ilgamečiam jaunimo teatro aktoriui Rimgaudui Karveliui. Tai, kas įvyko šiais metais, aš gavau du kryžius, tai man tai buvo netikėta. Ir netikėta, kad buvo tiek daug nominacijų. Aš labai džiaugiuosi dėl tų nominacijų. Vis dėlto 11 nominacijų gavo mano spektakliai. Tai nežinau, ar dar kada tai bus. Iš tikrųjų, tie metai buvo labai kūrybingi. Visi apdovanojimai žmogų įpareigoja, nenuvilti tų, kurie galbūt nematė spektaklio iki kryžiaus. Nes visi, kas matė šitą spektaklį iki kryžiaus, man yra labai labai brangų žiūrovai. Nes kai dar niekas netikėjo, mes tikėjom kūrybinę mūsų grupę. Sporto pasaulis. Šiandien Lietuvos krepšinio federacijos prezidentas Arvydas Sabonis bei nacionalinės vyrų krepšinio rinktinės treneris Kęstutis Kemzūra pristatė Lietuvos vyrų rinktinės pasirengimo olimpiniam atrankos turnyrui planą. Taip pat bendrovė Samsung Electronics ir Lietuvos krepšinio federacija pratęsė rėmimo sutartį. Planuojame pradėti nuo gegužės 31 dienos. 31 diena jau yra darbas. Pradžia Druskininkuose tradiciškai. Mes ten sportuojame savaitę laiko, po to pervažiuojam į Palangą. Palangą Klaipėdą nuo birželio 6 iki 16 dienos. Gale to stovyklos Lietuvos, sakysime, etapo, kada mes ruošiamės, tai planuojama sužaisti dvejos rungtynės, tai su Makedonija ir su Graikijos komanda, birželio 16 ir birželio 17 dieną. Ir po to antras pasiruošimo etapas, mes pervažiuojam į Jungtinės Amerikos valstijas, į Houstono miestą. Lietuvos krepšinio federacijos ir Samsung kompanijos draugystė tęsiasi. Šiandien mes pratęsėm sutartį. Noriu padėkoti Samsung už Lietuvos krepšinio federacijos rėmimą ir palinkėti visko, ko geriausio ir sėkmės jų atliekamose darbuose. Kitos krepšinio naujienos. Vilniaus Lietuvos rytas žengė į Europos taurės finalo ketvertą. Vakar vakare vilniečiai pralaimėjo antrąjį ketvirtfinalio mačą Donecko ekipai rezultatu 80-78, tačiau pirmajame mače susikrauta 11 taškų persvara leido Lietuvos krepšininkams žengti toliau. Ketvirtfinalyje Lietuvos rytas susitinks su Ispanijos Valencijos klubu.
Ir orai. Šią naktį Lietuvoje išsilaikys 3 laipsnių šiluma, na, o rytoj laukia šilčiausia savaitės diena. Įdienojus sušils iki 10 laipsnių šilumos, tačiau debesuotumas ir kritulių tikimybė išsilaikys. Tiek naujienų šiandien, ačiū už dėmesį ir iki rytojaus.